Sveiki, su jumis sveikinasi studentų televizija. Šiandien ieškosime atsakymų į klausimus. Ką reiškia būti studentu, ką veikti baigus studijas, kodėl verta studijuoti svetur ir kaip kovoti su žmogiškomis baimėmis. Kiekvienas studentas žino, kad gyvenimo džiaugsmą vieną dieną ima ir sugriauna sesija. Ką daryti užpuolus baimėmis? Kaip jas suvaldyti ir tinkamai pasiruošti egzaminams? Psichologės Ievos Vosionytės teiraujasi Valdemaras Šukšta. Kaip save patį nuraminti, kad tas jaudulys neperimtų viršaus? Tai va, tai vienas tai gali būti tiesiog tokia 3 minučių kvepavimo pauzė, kuomet užsimerkia, įsitaisai patogiai ir nusistatęs laikmatį iš mobilaus telefono 3 minutėm, tiesiog ramiai kvepuoji, taip kaip gaunas, kaip įprastai, ir stengiasi sutelkti dėmesį į kvepavimą. Tai šiek tiek nuramina. Jeigu sėdi egzamine ir 3 minučių neturi, tiesiog 3 kartus giliai įkvėp pro nosį ir pro burną iškvėpk. Na ir galiausiai turbūt pagrindinė kūno dalis, kuri įsitempia, kai mes jaučiam stresą, tai yra pečių juosta. Na, mūsų pečiai, sprandas. Ir tam, kad atpalaiduoti ją ir tuo pačiu nuimti šiek tiek įtampos ir streso, galima tiesiog pečius pakelti link ausų, kelias minutės palaikyti, minutės sekundės, iki 5 sekundžių, ir jos numesti. Na, ir po, jo, tiesiog pakelti link ausų, palaikyti ir numesti. Ir tai porą kartų padaryti ir tos įtampos jo ant sprando bus mažiau. Ir na, manau, net galite, jeigu dabar va, kas nors žiūrėdamas tą padaro, tai gali pajausti, kad nu, šiek tiek tos tokios įtampos nuslūksta, toks lengvumas atsiranda. Jūs dirbate Vilniaus universiteto psichologinio konsultavimo ir mokymo centre. Ir dėl kokių priežasčių ateina studentų konsultuotis pas jūs? Na, kas dažniausiai sukelia nerimą jiems? Kreipiasi. Oi, dėl pačių įvairiausių dalykų. Bet tu dažniausiai, kokias 2-3 priežastys, kokias būna? Pagrindinės turbūt priežastys tai yra mokslai ir santykiai, galbūt tokios kertinės, ar ne? Tai kreipiasi sausio vasario mėnesį, dažnai pradeda kreiptis dėl baigiamųjų darbų rašymų, kreipiasi dėl egzaminų baimės, būna lapkričio mėno, bijo, kad atidėlioja, kad nesusitvarkys, jaučia didelę įtampą. Kreipiasi iš tikrųjų ir dėl tokių dalykų. Ta problema atidėjimas paskutiniai minutai. Kaip galim būtų studentus prisiversti atlikti darbus anksčiau, na, neatsidėti? Tas atidėjimas paskutinė minutė paskui ir sukelia tas visas kitas problemas, kurios dar labiau didina stresą egzamino metu. Tai yra prastesnis miegas, prasta mityba, negalėjimas pertraukų daryti, nes koncentruojasi, kad nedaug laiko liko, reikia spėti parašyti ar ne, ar pasiruošti išmokti. Būdas, kaip sumažinti tą atidėliojimą, tai yra gauti kuo daugiau informacijos, kaip tą darbą atlikti. Ir manau, kad nemažai studentų pamiršta arba bijo klausti savo vadovų. Nes dėstytojai, darbų vadovai, jie yra tie žmonės, kurie universitetui yra įdarbinti studentui padėti mokytis. Galiausiai labai didelė įtampa kelia kalbėjimas su vadovu, tai gali kalbėti su vyresnio kurso studentais, kurie jau tą yra praėję. Gali ieškoti informacijos internete, gali ieškoti, na, kalbėti su specialistais, bendrauti, kurie tau galėtų padėti surasti informacijos, kaip tą darbą atlikti teisingai. Kaip psichologiškai prisiversti, na, nebijoti? Galbūt sakyčiau, galima mėginti savęs paklausti, o ko, įsivardint baimę, o tai ko aš bijau šito vietoj, kas baisiausia gali atsitikti? Ir vien šitas klausimas labai dažnai, na, padeda susivokti, kad gal tas baisiausias scenarijus nėra jau toks ir labai baisus. Tas toks paklausimas, kas gali baisiausiai atsitikti ir ką aš tokiu atveju galėčiau daryti, yra vienas iš tokių, nu, psichologinių būdų šiek tiek save nuteikti ir paruošti. Besiruošit atsiskaitimas, rašot darbus, labai irgi svarbu palaikyti tinkamą mitybą, turėti tinkamą poilsio režimą. Ir kuo yra svarbus, pavyzdžiui, tarkim, miegas? Miegas jis reikalingas tam, kad mes informaciją geriau įsimintume. Jis reikalingas tam, kad mes pailsėtume ir kitą dieną geriau įsisavintume informaciją. Nes manau, kiekvienas gali pastebėti, kad kai neišsimiega, tai kitą dieną į galvą labai mažai kas lenda. Ir dėl to miegas yra svarbus ne tik, ne vienintelė svarbi poilsio priemonė, tai yra ir pertraukos.
kas pusantros valandos darbo būtina padaryti pertrauką, nes kitaip smegenys pervargsta. Ir tyrimai ką rodo, kad tie žmonės, kurie daro pertraukas reguliarias, kad bent jau kas pusantros valandos, po 15 minučių, jų produktyvumas pakyla 20%. Tai nes tie, kurie pertraukų nedaro ir dirba non-stop, jų produktyvumas nukenčia. Nukenčia. O gal galite pasiūlyti ar patart kokias alternatyvias priemonės, kad na, palaikyti energiją, kad jausti žvaliam net ir kai stokoji miego? Taip, sportas. Fizinė veikla. Kai mes vartojame energetinius gėrimus, arba kofeiną, kavos daug vartojam, nikotinas rūkom, ar ne, mes tą energijos tokį pliūpsnį gauna momentinį labai didelį ir paskui tas energijos lygis vis tik labai labai krenta. Fizinės veiklos metu išsiskiria tas pats adrenalinas, kuris na, mums suteikia jėgų energijos. Išsiskiria endorfinai, hormonai, kurie mums suteikia na, pasitikėjimo savimi malonumo hormonai. Ne? Sportas, reguliarus sportas, jis yra labai veiksmingas būdas produktyvumui palaikyti. Kitas dalykas, jeigu dirbat arba skaitot ir pradeda imti miegas, labai dažnai būna. Tai vienas variantas yra įtbiškai pamiegot, nusnūsti 15 minučių iki pusvalandžio, neilgiau. Kitas variantas yra užbėgti laiptais pirmin atgal į trečią aukštą ir žemyn. Nes tada kraujas suplūsta į raumenis, ar ne, mes daugiau deguonės gaunam, mūsų smegenys gauna daugiau deguonės, mūsų kvėpavimas padažnėja, širdies ritmas padažnėja, kas sukuria, na, tokį pabudimo, mes, taip sakant, savo organizmą pabudinam. Grįžti čia prie mitybos, gal papasakyti, ką geriau vartoti, kuo mokomės, kuo ruošimės darbams, o ko geriau gal reikėtų vengti? Įman pasaulinės sveikatos organizacijos rekomendacijas, ką viena iš dažniausiai praleidžiamų rekomendacijų, tai yra 400 gramų vaisių arba daržovių per dieną. Tai jeigu jau tiek suvartojus, tai tos energijos galima pasisemti pakankamai iš augalinio maisto ir tuo pačiu, na, mažiau vietos liks visiem angliavandeniam ir tiem tam maistui, kuris energiją sekina. Tai šiaip, jeigu taip žiūrėt angliavandeniai, jeigu vartojame vien tik jie, saldumynai turiu mintį, tai jie energiją yra linkę sekinti. Ir kada yra ta riba, kada na, jau reikėtų kreiptis pas specialistą? Reiktų kreiptis tada, kai jauti, kad paties turimų resursų ir žinomų metodų nepakanka problemai įveikti. Ir na, ta problema gali būti įvairiausia. Tai gali būti egzaminų stresas, gali būti baigiamojo darbo rašymas, gali būti konfliktai su darbo vadovu, viešo kalbėjimo baime, santykiai su bendraamžiais ar antrosiam pusėm, bet kas. O dabar susitiksime su buvusia Vilniaus universiteto žurnalistikos studente Gerūta Griniūtė, kuriai visos egzaminų baimės jau praeityje. Šiuo metu Gerūta džiaugiasi mėgstamų darbu. Kokia jos sėkmės istorija, aiškinasi Indrė Petronytė. Šiandien mano pašnekovė yra Gerūta Griniūtė, kuri yra LRT klasikos laidos vedėja muzikinis pastižas. Tai sveiki. Sveiki, gyvi. Eurovizijos amplua, netgi buvote vedėja, tai kaip tą jaudulį jūs sutvardėt, vis tiek buvo ar tiesioginio eterio? Tai jaudulio, kaip sakau, jaudulio malonaus buvo, bet tokio, kad aš ten būčiau bijojusi eiti, tai tikrai ne. Ir tvardyti nieko nereikėjo, reikėjo tik tai galbūt šiek tiek persiorientuoti į kitokį muzikos ir apskritai kitokį žanrą, dėl to, kad ta mūsų laida visų garsų, jinai tokia truputėlė, kad ir žaisminga, bet jinai buvo šiek tiek tokia, sakykime, rimtesnė. Eurovizija, žinom, kad jinai yra toks labiau pramoginis renginys ir ten reikia visko ir juoko ir kažkokio tai ir pokštų kartu ir kažkokių kartais rimtesnių išvalgų, bet vis dėlto tai va tas turbūt, kad tas toksai šou vedėjos toks truputį perorganizavimas visų lastelių į tai. Gal tai buvo toks iššūkis nedidukas. Šiuo metu turite LRT klasikoje laidą muzikinis pastižas. Tai kaip jūs atsirenkate, kokį kompozitorių ar muzikantą pakalbinu, pagal kokius kriterijus? Čia labai irgi įvairiai, kadangi muzikinis pastižas yra laida, kuri vyksta pirmadieniais, trečiadieniais ir penktadieniais. Tai esam trys kolegos, kurie tą laidą rengia, trys redaktoriai laidos ir tarėmės, kad nesusidubliuotume, bet kadangi žinome, kad tarkim yra kažkokie svarbus įvykiai, pavyzdžiui,
jubiliejai arba, na, kokie ypatingi renginiai, kuriuos būtinai reikia apžvelgti. Jie tikrai labai reikšmingi, ne tik at muzikos, bet ir kultūros pasaulyje. Tai va taip ir įvyksta, mes tiesiog susirenkam, susėdam, pasiskirstam, kuris, kurią temą gvildensim ir viskas, ir gvildenam. O šiais metais netgi šią Euroviziją komentavote, kaip vyksta Eurovizija kartu su LRT Opus direktoriu, kuriejim Darium Užkuraičiu. Tai kaip jum ten sekėsi? Iš tiesų, tai Darius jau man seniai yra minėjęs, kad norėtų dirbti kartu šitoj srity, nes tikrai ypatingai finale, sužiūrėti, kaip keičiasi staigiai lentelės. Na, tai toks truputėlį varginantis procesas vienam žmogui, tai jisai pasiūlė. Aš labai mielai pagalvojau, kad, o, kaip įdomu, vėl grįžti į Euroviziją. Ir nežinau, ruošėmės mes galbūt, dabar tai paskaičiavus, kokį mėnesį iki Eurovizijos, tai tikrai pradėjom jau taip rimtai peržiūrinėti ir dainas, ir apie atlikėjus skaityti, bet dar ir prieš tai. Nes žinom, kad yra įvairių taisyklių pasikeitimų, kad ir mažiukų kiekvienais metais tada reikia išsiaiškinti, kaip vyksta balsavimai, kokie žmonės vertina, kokios yra užsienio komisijos ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, tai tie dalykai, aišku, atima laiko, greta visų kitų darbų, tai kaip sakant, kuo anksčiau pradedi ruoštis, tuo stabiliau jautiesi eteryje. Tai jūs su Darium pasiskirstėt, kas kurį atlikėją komentuos, ar taip gavosi viskas organiškai? Vieną pagrindinę užduotį tokią savo išsikėlėm, kad jis bus atsakingas už dainų pristatymus ir atlikėjų, o aš būsiu atsakinga už tai, ką daro vedėjai renginio. Tai va, tai mes taip maždaug ir tą kryptimį ėjom, kad jisai pristatinėjo dainas, na, o jau komentuoti mes abudu. Jeigu tuo metu mus ta daina paveikė abu, tai mes abu pasisakydavom, jeigu kažkuris neturėdavo ką pasakyti, sakydavo, na, taip sakant, neįjungtas mikrofonas, kai yra, tai, na, pasitarėm, turi ką pasakyti, nežinau, nu, nelabai turiu, nu, tai ir aš, nu, kažką reikia pasakyti, nu, tai va taip ir būdavo, kad tiesiog visiškai organiškai nuo to momento, nuo to pojūčio, kaip mes pasijusdavom, taip ir darydavom. O ką Lietuvos studentams, žurnalistams galėtumėt patarti? Šiaip patarti labai sunku gyvenime, bet kam yra, nes kiekvienas žmogus turi savo kelią ir savo kažkokį kontekstą. O gal aš patarčiau apskritai, kaip ką daryti, kad pavyktų būti geru žurnalistu. Tai tiesiog daug dirbti, daug domėtis tuo, kas vyksta aplinkui. Ir tiesiog niekada nebijoti klausti, mokytis iš kolegų. Tai vat tiek. Ir aišku, jeigu yra, kad ir kokia idėja, ją būtinai stengtis užsirašyti. Nes kartais pačios keiščiausios idėjos galiausiai pavirsta į labai gražius dalykus ir išsivysto į gražias geras laidas. Tai ačiū Jums, Gerūta, už tikrai išsamius ir patarimus ir Jūsų patirtį. Na, o studentams noriu padėkoti, kad žiūrėjote ir neišjunkite studentų TV. Ačiū Jums. Vis dėlto, užsienyje galima ne tik studijuoti. Jeva, tai mergina, kuri metusi darbą su 150 eurų kišenėje, išvažiavo į Kosovą. Kodėl jauni žmonės renkasi savo narystę, pasidomėjo Ligita Lušiauskaitė. Šiandien pabandysime atsakyti į klausimą, kuris kankina kiekvieną studentą. Ką veikti pabaigus aukštąjį mokslą? Šiandien pas mus svečiasi Ieva Šerelytė. Kaip nusprendėte pasirinkti savo norystę? Tai iš tiesų šis sprendimas atėjo po tokio netrumpo laiko dirbant. Aš po mokslo įsidarbinau vienoje organizacijoje UNICEF Lietuva. Ten mes rinkome lėšas skurdžiai gyvenantiems vaikams pasaulio šalių. Ir 4 metus ten pradirbau ir nusprendžiau, kad visgi noriu išbandyti ir nuvažiuoti kažkur ir pamatyti tai realiai. Ir taip susiradau savo narystę Kosove. Tai irgi buvo ta šalis, kuri nebuvo pasiturinti šalis. Ir labai norėjau taip pat išbandyti darbą su vaikais ir tiesiogiai padirbti su vaikais. Tai vat, nusprendžiau išvažiuoti ir susiradau savo narystę ir išvažiavau. Ar tai buvo pati pirma jūsų savo narystė? Prieš tai aš buvau savanoriausi Lietuvoje, bet labiau su kultūriniais renginiais. Su savanoriausi pasakos, viename iš pasakos kino teatro festivalių, taip pat keliose organizacijose, kurie dirba su vaikais.
Lietuvoje, bet tokia va rimtesnė, ilgesnio laiko, nes tai buvo pusę metų savanorystė, tai buvo pirmoji išvažiuojamoji kažkur toliau. Nes tai visgi buvo didelis žingsnis nuspręsti po 4 metų darbo, susikrauti lagaminus ir žinoti, kad už 150 eurų tu išvažiuoji dabar ir turėsi pragyventi per mėnesį. Tai čia toks truputėlį gan stiprus ir didelis žingsnis buvo. O kodėl jūs nusprendėte mesti darbą ir pasirinkti savanorystę? Galbūt todėl, kad norės iššūkių daugiau, tiesiog pradirbus tiek laiko ir, kaip ir minėjau, norės išbandyti tą tiesioginį darbą su vaikais, ne tik dirbti su projektais ir turbūt norėjo vis tiek tas toksai noras pakeliauti ir pamatyti pasaulio visą laiką yra, o čia dar buvo tokia šalis įdomi, iš kurios suvedus į Google tu turbūt matai tik tai vaizdus iš karo lauko ir kadangi karas ten baigėsi tik 1999-aisiais, o pati valstybė tik 2008-aisiais tapo kaip nepriklausoma valstybė ir tai dar iki dabar ne viso šalys ją pripažįsta, tai buvo labai įdomu ir kartu baisu, bet toksai savo iššūkis. Tiesiog išbandyti kažką visiškai kardinaliai kitaip, visiškai kitokią kultūrą, nes toje šalyje yra islamas, tai aš realiai nebuvau nei kartą gyvenusi kitos religijos šalyje. Tai iš tikrųjų labai sugriovė daug stereotipų ir kokio? Tai turbūt tų pačių, kad mūsų tas požiūris irgi į kitos tautybės žmonės turbūt ne visą laiką toks patiklus ir ten nuvykus aš gyvenau pati musulmonų šeimoje ir jaunimo centro darbuotojai, kurie buvo musulmonai ir vaikai ir iš tikrųjų jie patapo geriausi draugai ir tai vat iš tikrųjų ką savanorystė duoda, ypač tokia kardinali galbūt savanorystė, kur tu visiškai pakeiti viską nuo veiklos, nuo kultūros, visiškai kitokia šalis, tai jinai labai daug atveria naujų tokių, nežinau, požiūrio kampų turbūt, išlaisvint savo mąstymą turbūt ir patap tokiai atviresniai įvairioms kultūroms ir įvairiams žmonėms. O ką jums davė patirtis savanoriaujant Kosove? Turbūt labiausiai tai savęs kaip asmenybės pažinimą, tai yra per tą savanorystę tu užaugi labai daug, nes kai tu atsiduri vienas, ypač mano atveju, aš atsidūriau viena užsienietė maža miestelį, kuriame tiesiog visiškai vienas ir tu turi su kiekvienu iššūkiu ir su visomis problemomis kovoti vienas. Tai tie kalbos barjeras, kadangi aš, pavyzdžiui, gyvenu mažą miestą, tai mažai kas kalbėjo angliškai, tai man teko išmokti albanų kalbos. Nes kitaip nelabai susikalbėsi tiek su vaikais, tiek su miestelio žmonėmis. Ir galbūt, kai žiūri plačiai, atrodo, kad labai kažkas nepasikeitė, bet kai pradedi analizuoti tą kiekvieną žingsnį, tai pamatai, kad tiek pokyčių įvyko ir tiek lūžių, tiek pasitikėjimo savimi pasitikėjimo, kalbų tobulinimo ir tiesiog naujų veiklų atradimo. Aš išbandžiau naujas veiklas, ko aš nebuvau bandžiusi prieš tai ir po to grįžusi aš įsidarbinau irgi organizacijai, kuri dirba panašia linkme. Tai iš tikrųjų ta savanorystė yra kaip toks savęs išbandymas, pabandyti pasimatuoti tai, kas galbūt tau tiks, o galbūt netiks ir tu nueisi vėl į kitą sritį. Ir vėl. Ką jūs šiuo metu veikiate? Ar jūsų darbas yra susijęs su savanoryste? Iš tikrųjų, iš dalies susijęs, nes dabar dirbu tokioje iniciatyvoje bus ir šios iniciatyvos tikslas yra padėti moksleiviams atrasti, kuo jie nori būti. Tai iš tikrųjų, savanorystė yra vienas iš tų būdų atrasti save. Ir mūsų iniciatyvos tikslas yra, mes esam tokie kaip tarpininkas tarp įmonių atstovų, specialistų, kurie važiuoja į mokyklas ir pasako moksleiviams apie savo profesiją. Tai taip pat tu gali pasakoti apie profesiją arba apie savanorystę kaip būdą atrasti save. Tai iš tiesų nuo tos skripties labai nenutolstu ir vis tiek dirbu panašioje srityje. Ar šiandien jaunimas, moksleiviai, studentai domisi savanorystės galimybėmis? Taip, iš tikrųjų, vat, netgi vakar skaičiau paskaitą apie savanorystę tą pačią Kosovę vienoje mokykloje Druskininkų, iš kurias ir kilusi, tai vaikai buvo penktokai, tai gan maži, bet jiems tiek klausimų kilo ir jau patys buvo savanoriavę darom akcijose, tai man labai buvo keista, kad 10-12 metų vaikai jau domisi savanorystę ir jiems apie tą patį Kosovą labai daug kilo klausimų ir apie tarptautinę savanorystę, tai manau, žmonės vis daugiau ir daugiau renkasi. Nes tai yra pirmas, kad tu gali per savanorystę, tu gali po to įsidarbinti organizacijoje prieš tai pasavanoriavęs ir tai, kad tu gali išbandyti. Tai man atrodo, čia vat yra tas svarbiausia, pasimatuot. Ar kiekvienas žmogus gali būti savanoriu?
Žinoma, manau, nuo 5 metų iki 99. Netgi iš tikrųjų yra programų, kurios skatina savanoriauti žmonės išėjusius į pensiją arba virš 50, kurie šiuo metu, pavyzdžiui, nedirba. Tai manau, čia nėra amžiaus cenzo, savanoriauti gali nuo pat mažumės iki senyvo amžiaus. Dėkoju Ievai už pokalbį, o žiūrovus noriu pakviesti pasidomėti savanorystės galimybėmis. Studentų istorijos įkvepiančios ir bauginančios. Sėkmės jums kuriant savo istoriją. Su jumis buvo Studentų televizija. Dėkoju už dėmesį.